Sakys Rolanda Lingienė, prašom. Labą dieną. Pirmiausiai tradiciškai supažindinsiu su skaičiais ir po to pristatysiu kitas aktualias temas. Tai Lietuvoje iki šiol yra patvirtinta 1428 COVID-19 infekcijos atvejai nuo pat epidemijos pradžios. Šiuo metu serga 659 žmonės. Per vakar dieną buvo patvirtinti 5 nauji ligos atvejai. Mirė iki šios dienos 48 asmenys ir dėja turime informaciją šiandien ryte anksti gauti apie dar vieną mirties atvejį, aš jį apie jūs informuosiu šiek tiek vėliau. Taip pat yra gera žinia ta, kad pasveiko 718 asmenų ir tai yra pirmą kartą, kai pasveikusių skaičius Lietuvoje viršyje šiuo metu sergančių asmenų skaičių. Izoliacijoje dabar šiuo metu yra 374 asmenys, tame tarpe sveikatos priežiūros specialistų 280. Stacionare gydomi yra 92 asmenys, iš jų reanimacijos ir intensyvios terapijos skyriuose 14, ventiliuojimų 9, su deguonies kaukėmis 24. Trumpai apie pačią nemaloniausią temą, tai yra apie mirtis. Vakar dieną Nacionalinis visuomenės sveikatos centras gavo informaciją apie dvi mirtis. Viena mirtis ištiko asmenį Klaipėdos universitetinėje ligoninėje, tai buvo asmuo gydytas Kartenos palaikomojo gydymo ar slaugos ligoninėje. Asmuo priklausė rizikos grupėje ir pagal amžių, ir pagal lydinčius susirgimus. Kitas asmuo, apie kitą mirtį gauta iš Šiaulių respublikinės ligoninės, mirė Joniškio rajono gyventojas, irgi priklausė rizikos grupiai tiek pagal amžių, tiek pagal lydinčius susirgimus. Ir dėja, šiandien ryte, prieš 10 valandą, buvo gauta informacija iš Kauno klinikinės ligoninės apie vieno asmens mirtį. Asmuo buvo prieš tai gydomas Kauno respublikinėje ligoninėje ir pervežtas nustačius jam COVID-19 į Kauno klinikinę ligoninę. Asmuo vėlgi priklausė rizikos grupiai pagal savo amžių ir lydinčius susirgimus. Taip pat labai trumpai norėčiau supažindinti, koks skaičius visų izoliuotų tarpe yra sveikatos priežiūros specialistų. Jau minėjau, kad šiuo metu yra 280. Daugiausia jų yra Klaipėdos apskrityje, net 128 sveikatos priežiūros specialistai turi būti izoliavęsi. O iš viso Lietuvoje nuo epidemijos pradžios buvo izoliavęsi 1134 sveikatos priežiūros specialistai ir bendrai daugiausia buvo Vilniaus apskrityje 849, bet jie jau baigė tą laikotarpį ir grįžo į darbą. Kalbant apie per vakar dieną patvirtintus 5 atvejus, norėčiau detalizuoti, jog iš 5 3 patvirtinti Kaune, tai yra respublikinėje Kauno ligoninėje, vienas asmuo patvirtintas už vakar, tai iš viso, kaip žinote, serga 4 asmenys. Vilniuje 2 atvejai, vienas Vilniaus respublikinėje psichiatrijos ligoninėje, kitas asmuo nesusijęs su jokia rizikos grupės įstaiga. Bet norėčiau trumpai apsistoti apie respublikinės psichiatrijos ligoninės darbuotojo, kuris susirgo COVID-19. Tas asmuo gyvena Antakalnio mikrorajone, esančiame daugiabučiame name, Grybo 33, kuris anksčiau nuo istoriškai žinomas kaip, jame daug gyvena sveikatos priežiūros specialistų. Ir taip pat svarbu epidemiologiškai, dėl ko aš taip sakau, atskleidžiu adresą, nes epidemiologiškai yra labai svarbu tai, kad šiame pastate tebėra bendros virtuvės, bendri tualetai ir bendri dušai. Tai yra apklausta iš tiesų šio namo antro aukšto gyventojai, įsiaiškinta, kad dalis jų dirba sveikatos priežiūros įstaigose, bet vis tik mes prašytume sveikatos priežiūros įstaigų atstovus, jeigu jūs žinote, kad jūsų darbuotojas gyvena šiuo adresu, prašytume nedelsiant kreiptis į Nacionalinį visuomenės sveikatos centrą, kad galėtume imtis prevencinių veiksmų visi kartu. Kalbant apie respublikinę Kauno ligoninę, tai jau yra žinoma, kad
ketvirtą gegužės buvo atliktas COVID lygos tyrimas pacientui. Dėl jo perkelinimo į tą skyrių pacientas jokių simptomų nejuto. Na ir buvo nustatytas COVID-19 teigiamas atvejis ir tuomet visi buvo ištirti visi šiame terapijos klinikos vidaus lygų skyriuje buvę 28 pacientai ir gauti iš viso 4 teigiami rezultatai, apie kuriuos jau buvo pranešta ir vakar. Visi, vėlgi noriu pasakyti, visi pacientai, kuriems nustatyta COVID-19 liga, yra besimptomiai. Ir taip pat nustatyta, kad šioje ligoninėje, šios ligoninės terapijos klinikoje dirba 172 darbuotojai. Ir dirbant kartu su sveikatos priežiūros įstaigos infekcijų kontrolės specialistais, pirminiais duomenimis nustatyti yra 91 šios ligoninės darbuotojas turėjęs sąlytį su užsikrėtusiais asmenimis. Vėlgi tiek vakar, tiek šiandien šioje ligoninėje yra atliekami COVID-19 tyrimai visiems šios ligoninės terapijos klinikos darbuotojams, tai rezultatus tikimės gauti ir labai tikimės, kad jie nepasikeis. Labai trumpai apie Pušyno kelią, reabilitacijos centras Pušyno kelias. Situacija nėra pakitusi dėl susirgimų, serga 8 asmenys, 6 pacientai ir 2 šios įstaigos darbuotojai. Savaitės pabaigoje mūsų Nacionalinio visuomenės sveikatos centro nurodymu bus atliekami pakartotini tyrimai tiek pacientams, tiek darbuotojams, kurie turėjo sąlytį. Taip pat vakar vykdyta pacientų, kurie yra COVID neigiami ir dėl savo sveikatos būklės gali būti išleisti toliau, vykti į namus, buvo jau vykdyta apklausa ir nors įstaiga norėjo išleisti 7 pacientus, tačiau įvertinus jų sąlygas, kokiomis jie gyventų pas save namuose, jie leista išvykti tik 5. 5 galės būti išrašyti tiek bendru Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės, tiek Nacionalinio visuomenės sveikatos centro sutarimu. Ir taip pat pradėjome vertinti nuo balandžio 18 iki gegužės 6 dienos šiame reabilitacijos centre gydytų pacientų būklę ir atliksime, greičiausiai artimiausiu metu bus atlikta visų jų apklausa ir išsiaiškinsime, kokia jų sveikatos būklė, ar jie nėra infekuoti, vėl to aiškiai, labai aiškiai domėsimės. Pacientai, kurie liko gydyti reabilitacijos centre, yra praktiškai perkelti beveik visi į vienvietės palatas, kad kuo labiau sumažinti sąlytį ir riziką. Apie Klaipėdos hospisą ministras jau pranešė geras naujienas, tai nekartosiu, laukime oficialius patvirtinimo. Tai tiek informacijos šiai dienai, ačiū ir laukiu klausimų. Ačiū Rolandai, dabar dar pakviesiu pasisakyti prie tribūnos mūsų kolegą Lietuvos kariuomenės atstovo, kuris dirba sąmokslo